Reikia. Reikia kažką pradėti daryti, nes po varžybų taip nieko ir nepadarėm. Pradėti judinti dabartinį variklį. Jau mes prieš sezoną realiai susirinkom naująjį variklį, kurio dar vis nepavyko įdėti. Na va, ką, dėmutis surinktas, užkurtas ir išvarytas į lauką šildyti. Jo, čia kalibrą keliam, jau prieš varžybas ne vieną variklį keičiam, o du. Tai sveikučiai draugai, sveikinu šiandien iš garažo, reikia. Reikia kažką pradėti daryti, nes po varžybų taip nieko ir nepadarėm, tik tais patostogavom Kroatijoje. Jau turbūt Instagrame, kas sekat mane, tai matyt, kaip mum pavyko smagiai iš jos grįžti. Tai kol kas dar šiai dienai trafiko neturiu. Trafikas dar Čekijoje, bet šiandieną jau turėtų jį Andrius Lapinskas paimti ir pargabenti man namo. O jeigu trumpai, kas buvo, tai išvažiavus tik iš Kroatijos, 200 km nuvažiavus, subirėjo trafiko variklis. Tai kai grįš, kai parveš jį, reikės ardyti ir jį, nes nebus su kuo neįtemptis mašinos, neįtemptis pasvaldą mapint. Nu ir šiaip, toks be mašinos kaip be rankų. Su katafalkom nelabai, gal kažkur pavažiuosiu kažko prasikraut, tai netam skirtos tos mašinos. Tai ta proga galvoju, reikia pradėti judinti dabartinį variklį, nes kiek aš jau galiu, aišku, viskas gerai, jisai važiuoja, bet jau mes prieš sezoną realiai susirinkom naująjį variklį, kurio dar vis nepavyko įdėti. Vis nepavyko įdėti vien dėl to, laukiam dėžės. Dėžės nesulaukiam sezono pradžioj, kaip matyt, sulaukiam tik tais prieš kačerginę, todėl skubotai nusprendėm pasikeisti tik dėžę, perdaryti tunelį, perdaryti tiltelius ir taip toliau. Bet vėlgi laiko stygius prispaudė, nes turėjom realiai pusantros paros susirinkti mašiną, tai vėl nusprendėm dėti atgal seną į variklį, kuris yra patikimas, važiuojantis ir viskas veikia pilnai, tai dėl to sumetėm viską seną, tik įmetėm naują dėžę, kad prasitestuot kaip važiuoja, nes pas valdą nebūtumėm fiziškai niekaip spėję susimapinti ir taip toliau. Gal iš pirmo karto, jeigu viskas būtų gerai, tai gerai, bet dažniausiai būna užduoti namų darbai. Gal ir bus gerai viskas, kas čia žino, bet sužinosim realiai tik nuvažiavę pas valdą ir prasisukus viską ant stendo. Ar variklis pilnai puikiai dirba, ar reikia dar atlikti kažkokių papildomų modifikacijų, kad jisai sklandžiai veiktų. Tai va, o ką aš šiandien bandysiu kipt prie mašinos, reikia išsiimti variklį, jeigu pavyks man šiandien, ir nusiardyti, kas nereikalinga, kad ruoštis dėjimui sekančiam varikliui. Tai, nu, daug reikės nusiardyti, jau sykį buvau tai padaręs, bet teko vėl viską atgal surinkti, tai reik labai tikėtis, kad šį kartą nereiks, nes dar lieka 1, 2, 3 beveik savaitės iki sekančio trečiojo pro lygos etapo, kuris vyks Kuršėnuose. Tai man atrodo laiko, kol kas atrodo, kad daug, bet spėju pas mane, kai visad bus viskas ties galu, dėl to noriu pradėti dabar. Ir matysim, gal jau neteks atgal krauti vėl mano senojo variklio, nes vėl kitoj savaitėj važiuoju atostogų. Tik jau ne į Kroatiją, važiuosiu link Palangos į tą pusę. Aišku, orai gal netokie geri kaip Kroatijai, bet matysim nuvažiavę. Šulė gal taip toli neatspėja tiksliai orų, daug dieve. Tai žodžiu, o trumpai apie variklį, tai kaip matėt per paskutinį video vlogą, man nusprogo generatorius. Generatorius buvo realiai ne per seniausiai perinktas, jisai buvo perinktas ant pirmojo etapo, tai Kuršėnų. Jisai pilnai veikė, viskas gerai, nes buvo tikrai stipriai jisai pavargęs. Bent kaip nuvežėm, tai tas meistrelis sako, ką jūs su juo darot? Iš viską, jis visas jau realiai ant tiek jau turėjo ant dienų realiai sugesti. Tai nusprendėm jį susitvarkyti, susitvarkėm, pravažiavom, nu pravažiavome su juo vis tiek, nu vis veikia, bet kas atsitiko ir ką mes nusprendėm, aišku, aš dar jo neturiu, jisai kaip ir sutvarkytas, turiu dabar jau ir atsarginį susitvarkęs pasidaręs, tik dar mes nenuvažiavom jo pasimti, nes užmiršom. Aną savaitę aš buvau išvykęs, o Saulius nepaėmė, tai kaip ir nėra mum čia labai skubu. Tai žodžiu, nusprendėm taip, kad kaip matėt praeitam video, man buvo plyšus gofra.
kurį iš vakaro spėjom susitvarkyti. Ačiū Dievui, kad Martynas dar nemiegojo ir dar beveik naktį man tą gofrą suvirino, sutvarkė ir po to sekančią dieną man nusprogo generatorius. Tai po šito grįžus išsiemus generatorių mes padarėm išvadas, kad greičiausiai gofra čia ir bus viską pridėjus man tam generatoriui. Aš dar spėju realiai, nes dar nežinau, nešnekėjom su meistru, kas ten jam buvo, tai nuvažiavus konkrečiai sužinosim, kas buvo, bet mes tai bent spėjom, kad po generatorium ėjo gofra, kuri buvo plyšus, jau realiai visas bintas buvo pilnai išdegęs ir mes nusprendėm taip, kad generatorius turėjo ištirpt, nes įsivaizduokit, jeigu ugnį šaudo per duslintuvą, tai kas darosi prie pat motoro ir prie tos vietos, kur buvo keura, viršuje yra generatorius, tai aš manau, kad tikrai turėjo prasilydyti apvijos, nulydyti varinius laidukus, kurie būna apvilkti permatoma kaip izoliacija ir manau, jie perkaito, susilieti ir generatorius pasakė ate. Tai bent pas mus yra tokios išvados, matysim nuvažiavus, gal rytoj reikės nuvažiuoti ir pasimti ir bus aišku, ar taip buvo, ar ne taip. Tai va, tai kaip matot, generatoriaus dabar nėra, bet jisai realiai šitoj vietoj buvo ir tenais matosi gofra, kuri dabar yra suvirinta, pilnai sutvarkyta, bet ji buvo grinai šitoj vietoj plyšus, o virš jo stovi generatorius. Tai dėl to mes taip ir nusprendėm, kad gali tai būt, gal ir ne. Matysim. Bet žodžiu, dabar turėtų būti viskas gerai. Abu yra generatoriai sutvarkyti. Tai reikia tikėtis, kad nebus jisai nusprogęs vien dėl to, kad tiesiog neužteko amperų užmaitinti visus elektrinius mechanizmus. Tai reikia manyti, kad jis laikys toliau ir bus gerai. Gofra sutvarkyta. Reikės vėl prisižiūrėti, nes matomai vis tiek gaunasi kažkodėl silpna vieta. Nes jau realiai 3 gofras esu keitęs. Bet pradžioj jinai būdavo visai kitoj vietoj, kur už interkulį. Manai būdavo šitoj vietoj, tai šitoj vietoj gaunasi labai didelis tampimas. Štai mes ją perdarėm į kitą vietą, bet kaip matot, vis tiek plyšo. Katiniukai! Katiniukai, bėk! Katiniukai, vyk! Tingis, storas. Tai va, bandysim taip. Tikiuosi laikys, gofra neplyš, bet aišku vis pasitikrinsim, nes vis tiek gofra yra tokia, matyti, silpna vieta. Jeigu vėl plyš, su Martynu darysim kitokį sprendimą, manau. Dar su juo pasitarsim, bet reikia tikėtis, gal bus viskas gerai. Tai žodžiu, viskas užtenka čia man šnekėti, jau turbūt atsibodau. Einu ardyt ir imt lauk varikliuką. Motoriukas iškrapštytas iš bimbučio. Dėžę irgi nusukau, kaip ir viskas tvarkoj, žiūriu, niekas nepadilė, viskas tvarkingai. Išminamas guolis lygiai taip pat įspaustas, žodžiu, ką pamiršau blemba padaryt, kai dėjau, tai prisuk šitus varžtus. Shifterio blemba, žiūriu, atsipalaidavę, gerai, kad nieko nepamečiau. Tai, o daugiau, atrodo viskas buvo prisukta, tai dabar atsileidau ir sankabos cilindriuką. Tai, aišku, skystis pabėgo, gal pavyks gauti greitą jungtį, tai sekantį kartą atjungsiu tiktais ir nereiks nieko pildyti. Nu, bet nieko baisau, žodžiu, dabar dedant atgal sujungsim, vėl norinsim taip pat kaip ir bedėdami pradžioje ir bus gerai. Tai va, ką čia mes turim? 8. Tai va, kiek aš 3 valandėlis ir varikliuką išėmiau, labai neskubėjau, nesiplėšiau, nes aną kart, kai skubėjom išvežti mašiną tuneliu, tai realiai visą mašiną per 4 valandas išardžiau. Bet šiandien labai nesiplėšiau ir ramiai savo išsiardžiau, po truputį apsižiūrėdamas. Tai va, viskas neblogai. Žodžiu, šiandien gal jau nedarysiu nieko, rytoj tik nežinau dar kaip, reiktų parsivežti variklį. Trafikas, aišku, dar neparvarytas, kol kas dar jokių žinių iš Andriaus, kad dar net ir nepakrautas tikriausiai. Tai nežinau, reikės su kažko parsivežti tą variklį iš Sauliaus ir nuo šito seno ardyt ir ant naujo po truputį didėti. Kas reikalinga prišt, taip toliau, tai kolektorius, reikia plius tarpinių dar naujų išmetimo kolektoriui, vandens reikės tepalo pačiam varikliui, nu tai jo, reikės pasigalvot, kol kas laiko šiek tiek dar yra. Tai reikia ramiai, neskubant viską apgalvot ir susidėt atgal. Tada beliks
viską sudėti, tvarkingai sujungti ir tvarkyti trafiką. Trafiką sutvarkius, reikės tada bandyti vežti programuoti. Pasvaldą į Klaipėdą ir matysim, ką mes ten atsisuksim. Tai jo, šiandien užtenka, einu kambarį pavalgyti ir manau, ateisiu ryt nuo ryto, reikia parsivežti variklį ir po truputį viską krau ant jo. Kol kas tiek, keliamės į kitą kadrą. Štai naujasis varikliukas mašinėliai kaimyno. Juliaus pasiskolinau mašiniukę ir parsivežiau iš Sauliaus varikliuką. Seną pasidėjau čia nais, kad būtų patogiai apsirinkt. Iš galo jau nusėmiau sankabas, visas adapterius ir taip toliau. O čia dabar įsimontavau mašiną į garažą. Tai dabar bandysiu varikliuką atsistumti arčiau krano, prisikabinti reikia tikiuosi, o per aukštį gal leis. Nu ir išsitrauk, reikia motorinką. Ir kraut viską nuo šito ant ano. Nu ką, varikliukas jau kaip ir panašus į variklį. Anas jau liūdė visas nurengtas. Dar aišku reikės praseit, konkrečiai prasitikslinti, prasitikrinti ar nieko tikrai nepamiršau nuo seno, uždėt ant naujo, bet kaip ir atrodo, kad lyg viską ir surinkau. Žodžiu, tepalo filtras su korpusais visais, išmetimo kolektoriai, variklio kojos, nubėgimai tepalo, toliau laidynas visas, adapteris su sankaba irgi užmestas, aušinimo vamzdelis galinis. Panašu, kad pavyko aprinkti, aišku, dar nepadaręs esu alsuoklių. Šitose vietose dar reikia išsigręžti šitą dangtelį, tai jau atsisukau. Reiks nusimti ir tą, ir šitą, tai realiai kol kas dėt dar negaliu, nes reikia pasidaryti alsuoklius, vat tokius santechninius vamzdžius. Aišku, dabar jau tokių santechninių nesąmonių nedėsiu, bet reikės pas Martyną tokias alkūnėlės pasidaryti. Jisai sakė, kad galės padaryti. Tai nereiks iš anos pusės prigrėžinėti, realiai tik pridėsiu, kniedėm keliom priveržiu, arba priknėdinu, arba priveršiu, matysiu. Ir gražėjant hermetiko užsodinu ir bus gražesnis reikalas nei dabar šitie santechniniai vamžiai. Ir tada reikės dėti į mašiną variklį. Dėžę prisidėti. Kaip ir beveik viską aprinkau, reikia tikėti, sakau, dar reikės persėjti viską pilnumoj, kiekvieną varžtelį pasižiūrėti. Babinos, aišku, dėsis pas mane jau kitos. Dėsis nuo 4-4 litro variklių, nes ir galvų dangteliai šiek tiek skiriasi plotis tarp varžtų. Nes 4 litrų, tai 4 litrų šitas atstumas yra šiek tiek siauresnis nei 4-4. O kaip matot, čia yra 4-4 bobina ir jinai neužsideda jau ant šito, nes yra atstumas per didelis nei 4 litrų. Babinų, žodžiu, visko turiu. Tik reikės susisukti špilkas į dangtelius ir susidėti visas 4-4 litro babiną. Reik manyt, kad veiks. Turiu aš daugiau tų babinų. Ir sukrovus viską važiuot pas valdą. O aš gavau skambutį, kad jau trafikas pakeliui. Pakeliui ir už kokių 15-20 minučių bus pas Saulių namie. Tai žodžiu, einu į mašiną, sėdu ir lėkiu pasitikti. Reiks padėti pastumdyti, taip toliau. Ir bus dabar prie jo darbų. Šiandien jau gal nieko nedarysim, bet manau jau nuo rytojus reikės pradėti ir trafiką gelbėti. Važiuoju žiūrėt, čia kol kas garažą palieku kaip yra ir varau. Nu ką, po bimbučio garažo atlėkiau į Garliavą ir mes jau turim trafiką. Čia šiek tiek dėlių, ten buferiukas. Biškį paveikiau šiandien šiek tiek ir motoras jau išimtas. Dabar reikia dar išsistumti tik tais trafiką lauk ir eit šitą kušyną visą ardyt, viskas atjungta. Ir dabar reikia šitą reikalą bandyti ardyti dar kiek laidų, tai čia neklauskit. Išimtas filtras, tai matosi blizgučių. Yra. Bus apačia gerai pavelta. Viskas stumiam laukan ir reikia eit šitą visą gėrį ardytis. Laidų tai milijonas. Čia aš dar bandžiau prie vietos daug. Beveik viską atjungiau, bet kad viską nuo variklio nurink, tai gerai, kad nuo dėžės saugiklių atsijungia viskas. Tai su visu laidu.
Saulys kažko nerimauja. Vadai va, žodžiu, einam stumt mašiną, kol dar neįsilijo ir paliksim. Dar variklio neturiu. Pasirodo, turėjau nuo pirmadienio vieną kaip ir. Šiandien galvoju, reikės nuvažiuoti pasim, nes ten tipo stumoklis buvo pramyštas. Bet pasirodo, ten yra Merso 1.6 biturvo, tai bijom, kad netiks. Tai kol kas variklio dar nėra. Žodžiu, einam dirbt, va jau tuoj naktis ateis. Na va, ką, demutis surinktas, užkurtas ir išvarytas į lauką šildyti. Praėjo šiek tiek daugiau nei savaitė ir patostogavom ir pabuvom Kunigiškėse, tai pailsėjom ir grįžus vakarą realiai. Tai surinkom demutį į krūvą, tai sudėtas ir variklis, vakar ir susidėjo visa elektronika, viskas susijunginėjo ir kaip matot, jau šiandien jisai gyvas ir dirba, tai dabar realiai jok toks kaip ir pirmas išbandymas, pakurensim kokią valandą, patestuosim, pasižiūrėsim, ar viskas pilnumoj veikia, ar aušinasi tvarkingai, ar kažkur tepalas koks nebėga, ar dar kažkas išlys, matysim, na, reikia tikėtis, gal nieks neišlys, nes, nu, rinkom sąžiningai, viskas tvarkingai, naujai, tai pakaitinam ir už nepilnai valandos išvažiuojam į Klaipėdą pas Valdą sukt ant stendo ir matysim, ką mūsų damutis šį kartą įsprūdys. Tai kaip tik dar šiandien važiavom į Vilnių, tai su Saulium parsivežėm trafiko variklį naujai. Tai jau bus galimybė ir tą dalyką rinkti. Tai reik manyti, iki Kuršėnų etapo lieka, šiandien turim antradienis, tai mes realiai penktadienį turim išvažiuoti. Tai nežinau, ar per ryt, po ryt spėsim surinkt, bet reik manyt, gal viskas pavyks ir trafiką pasileis. Tai žodžiu, kol kas dar neaišku, bet žodžiu, naują variklį jau prasivežėm gavom, tai tuo pačiu dar užsukom šiandien į dalautą ir pasiėmėm naują oro filtrą, nes jau mano senasis jau užtektinai atitarnavęs, jau gal net 4 ar virš metų. Tai užsimetėm šiandien tokį pat tik naują KN gamintojo oro filtrą ir daugiau nieko. Tai va ta pačia proga, subaigėm ir testuojam, kaip ir viskas turėtų veikti. Smagu. Žiūrėsim, ką čia šiandien mums pavyks atsukt, tai kol kas laukiam dabar atvažiuoti. Dar kadangi mano trafikas sugedęs, tai atvažiuos draugas, kuris nuveš mus iki Klaipėdos savo transportu. Pas Valdą protestuoti mašiną, atsukt, gal kažką atsuksim. Kaip manot, kiek atsuksim, galit rašyti komentarus ir pabandykim spėt. O mes viskas laukiam šildomis, reikai dar pavalgyti ir laukti Pauliaus atvažiuojant ir ruoštis į Klaipėdą. Nu ką, atvažiavom pas Valdą jau Klaipėdoj. Tai va, tuo jau šitų tų vartelių mus Valdas prims, švariai trumpam į kolonėlę. Ir žiūrėsim, varom ant stendo ir bandysim pragazuot mašinėlę. Tai nu įdomu, kaip čia bus, šiaip garsas tai tikrai pasikeitęs. Dabar iš variklio pusės tai visas gražiai dirba. Aišku, gal viens kompensatoriukas lygtais girdisi, bet tokių jau pašalinių garsų, kaip buvo ant 4 litrio, kaip ir jau nėra. Tai nu, garsas neblogas. Kol kas varikliukas atrodo dirba kaip laikrodis. Tai matysim, ką pamatys ant stendo ir kaip jam seksis toliau. Man atrodo, einu mašiną traukti, bet čia šiknu gaunasi, kai žiūrėt būrą. O gal ir ne, gal prasuks. Na gal ir ne, tai žodžiu. Fūristas turi mokėti vairuoti, man atrodo, pralys pro tarpukas pakaitinti. Ką, Valdas jau pradeda po truputį jau ventiliatoriai pajungti, tai suka. Thank you.
Kol kas vyksta remontas šioks toks. Išėmėm, žodžiu, visus 8 purkštukus. Pradžiai testavom babinas. Žvakę keitėm babinas vietom. Ir, žodžiu, dabar išlupom visus purkštukus pratikrint ant stendo. Dabar 4 praleidom ant ultragarso, kad prasivalytų. Nes kažko vienas cilindras durnioja. Kartais neveikia, bet dabar ant galo pasirodė, kad ten apsukų lyg veikia. Tai, žodžiu, bandom testuoti purkštukus. Šiaip kol kas viskas buvo gerai iki šito reikalo, kol pradėjom ieškot galų. Tai dabar žiūrėsim. Gali būt, kad teks visus purkštukus pasikeisti, bet dabar prasiskambinsim ultragarsu ir matysim, ar padės, ar nepadės. Ir dėsim atgal ir bandysim toliau prasukti. Kol kas įsivėlėm į tokią bėdą, kur nešiu kas čia. Tai žvakę pakeitėm naują, babinas apkeitėm, kitą babiną įdėjom. Tiek tas pats, laidai kaip ir visi gražus, viskas tvarkoj, bet dabar bandom žiūrėti su purkštukais. Tai matysim, ar padės, ar nepadės. Žodžiu, mes dabar baldas, jos kaip tik plauna. Valdas koja ant kojo susidėjęs, guli savo. O mes testuojam. Prasiplaus vienos pusės, tada laukia kitos pusės ir matysim. Kol kas dar naktinėjam, o po 10 vakaro matysim. Tvarkomės toliau. Na ką, bemutis jau garaže, grįžom vakar naktį iš Klaipėdos. Kaip ir išsigaudėm visas problemas, kurios vakar buvo, tai pasirodo nei ten babina, kurias keitaliojom, nei ten žvakė, nors pakeitėm į naują. Tai kaip ir viskas buvo gerai, greičiausia problema buvo jau iš purkštukų pačių. Tai realiai bėda nėra labai didelė, nes tik ant laisvų matomai ne tiek pilnai prapurškė, kiek turėtų prapuršti, tai toks vaizdas. Ir buvo, kad nedirbo vienas cilindras. Ant laisvų apsukų bedovus apkrovos pradeda kaip ir viskas susidėlioti į savo vėžes. Tai dar visus purkštukus profilaktiškai įdėjom į ultragarsą ir visi kaip ir atsigavo, tai ten paklaidos labai didelės kaip ir nebuvo. Tai, žodžiu, važiuoti galima ir toliau. Tai purkštukai tarnauja jau 4 metus. Problemos kaip ir nėra labai didelės, kaip ir viskas veikia. Žodžiu, matysim, jeigu kažkada vėl atsiras panaši problema, tai teks pasikeisti visus purkštukus naujus ir, manau, šią bėdą išspręsim. O šiaip viskas kaip ir gerai, tikrai varikliukas sukosi be jokių kažkokių didelių problemų. Viskas veikia, pašalinių garsų irgi nebuvo, tai tas labai džiugu. Pavyko sukti daugiau nei pirmesnis variklis, nebaisiai daug, bet pavyko šiek tiek padidinti. Kubatūra tikrai jaučiasi, kad galingesnis, tai, žodžiu, skaičiai tikrai gražesni. Tai, manau, pajusim tikrai visus arklius, kiek mes čia atsukom, newtonų taip pat, tai turėtų pasijausti skirtumas nei buvo anksčiau. Tai labai smagu. Rašykite į komentarus, kiek mum pavyko atsukti arklių ir newtonų tuo pačiu. Ir tiksliausiai, gal net Tiksliai kažkas pataikys, kiek pavyko atsukti mum arklių vakar, arklių ir newtonų. Tai tam žmogui padovanosime bembučio džemperį. Tai išrinksime nugalėtoją jau kitame vloge. Šiam vlogui paliksime truputėlį intrigos. Tai rašykit, dalinkitės su draugais, kad ir jie galėtų komentuoti ir gal jiem pavyks, o gal ir jum pavyks. Kas čia žino, priklausys, kas arčiausiai bus skaičių. O mum vakar viskas truko tai apie 5 kokias valandas, nes atvažiavom 7 valandą vakare į Klaipėdą ir išvažiavom beveik apie 12. Tai va, antrą nakties buvom namuose ir ėjom miegoti. Tai, žodžiu, bemutis kaip ir pilnai paruoštas, jau į varžybas, aišku, trūksta kelių smulkmenų, kuris dar reikės pasibaigti, bet visumoj viskas veikia, viskas pilnai važiuoja, tai tas yra labai džiugu. Dabar kitas dalykas, tai lieka mum 2 dienos iki varžybų ir dar trafikas variklio neturi savo kėbulę, tai reikės šiandien jau vakare važiuoti pradėti rinkti jį. Tai bus smagu. Tenais ne taip paprastai kaip BMW, paimi per 4 valandas ir viskas pakeista, sukrauta. Ten reikės pasikrapštyti šiek tiek ilgiau, tai manau per šiandien, per rytojų gal ir pavyks viską sutvarkyti ir trafikas pradės judėti. Nes reikia kažkaip ir mašiną nusitemti į Kuršėnus, tiksliau į driftiškes mūsų 3-ajam pro lygos etapui. Tai kol kas, tada šiam kartui tiek. Ačiū, draugai, kad žiūrėjo. Tikiuosi, patiko jums šitas vlogas apie
keitimus. Aišku, trafiko variklis dar nepakeistas. Jo, čia kalibrą keliam. Jau prieš varžybas ne vieną variklį keičiam, o du. Tai jo. Tai ką, komentuojam, žodžiu, kitam vlogui išrinksim nugalėtoją ir tikrai paskelbsim, susisieksim su juo ir viskas bus gerai. Tai žodžiu, ačiū draugai, rašykit komentarus, paspaudžiam būtinai like ant šio video, pasubscribinkit kanalą. Tik tuo atveju galėsite iš karto patys pirmi pamatyti, kada sekantis vlogas išeina. Ir taip pat galite mane pasekti Instagram paskyroje. Tenais keliu visą turinį, kas susiję su bimučiu, su manim ir taip toliau. Tai šiam kartui tiek. Dar jeigu norit prisidėti prie mano sezono, tai būtinai užbėkite į Contribee, linkas bus paliktas aprašyme ir ten galit prisidėti prie mano drifto sezono. Tai šiam kartui tiek ir atsisveikinam iki kito karto. Ate.